Labas rytas visiems. Šiandien norėčiau pakalbėti apie mano mėgstamiausią temą – alkoholio vartojimą. Nuo 2009 metų, kai supratau, kad alkoholis neatneš man jokios naudos mano gyvenime, tai ir nustojau jį vartoti, nes dingo motyvacija šitam, kaip galima pasakyti. Ir po to laiko iš karto, kaip aš dažniausiai būna, kurie žmonės nustoja kažką daryti, tarkim, alkoholį vartoti, tai visiems tada sako, kad jūs nevartokit, čia kaip gerai nevartoti. Mėsą nustoja valgyti, tą patį irgi praeina. Veganai stampa, po to zizė čia kiekvienu kampu, kad čia kaip veganizmas gerai. Bet po to kažkur 3-4 metų, 5 net, nu čia kaip kam apsiramina tada. Jau tada nėra tokio poreikio kažkam kažką pasakoti. Tiesiog kas paklausia, tam ir atsakinėjai. Tai va, tai atėjo pas mane tas laikas, prieš kažkiek metų, kad aš jau nustojau tiesiog žmonės lysti prie žmonių su tema apie alkoholio vartojimą. Jeigu pokalbis užeina ant tos temos, jeigu žmogus paklausė, kodėl aš nevartoju, aš papasakoju. Kas yra blogai, kas gerai, kokie pliusai, minusai. Nu tai, kokie pliusai iš karto, nes jų yra mažai. Jos lengviau išvardinti. Pliusai kokie? Žmogus gali būti giliai užsiparinęs, bet pavartojus alkoholio jis atsipalaidoja. Nu bent jam tokia iliuzija susidaro atsipalaidavimu ir jis galvoja, kad jis kažkoks labai čia įdomus pasidaro, energingas, visi nori čia klausyti ir jis tada pradeda tiesiog kaip ir būti savimi, bet jis toks jau yra 2 kart per stipriai, negu jis yra. Visos jo savybės perdega, jis kartu arba staras per stipriai linksmas, arba per stipriai liūdnas. Tai vat nuneša į tą pusę. Po to antras pliusas koks yra, kad nu čia vaikinas, jeigu merginas išgiria alkoholį, tai jos darosi tokios irgi labiau paprastesnės. Lengvesnės bendravimui. Va, tai čia vaikinai naudoja tą būdą, kad turėti kažkokios naudos iš mergino, jeigu yra toks tikslas jų. Po to, koks dar pliusas, kad tiesiog žmonės dėl to ir susitinka tik. Nes pasirodo, kai nustoji vartoti alkoholį, tai su tavim nesusitinka tie žmonės, kurie tik dėl to ir susitikdavo. Tu galvodavai, kad jie susitikdavo dėl ten pažiūrų, ten dėl pagalbėti su ten, kad tu įdomas žmogus, o pasirodo, kad jeigu tu su jais neišgiri, tai ir kalbėti nėra apie ką maždaug. Nu, yra apie ką, bet tas pokalbis kažkaip, ta žmogus, kuris susitinka su tavim, nesijaučia taip lengvai, paprastai, kaip jis jaučiasi, kai tu giri su jo. Jis tada kažkoks minusinis jaučiasi ir dėl to ir nekviečia tave į tokius tūsus. Tai va, nu ir pačiam tada neįdomu darosi, nes pirmas 2 valandos, kur tu sėdi, tai dar įdomu, kol žmonės kažką bendrauja, o po to, kai užeina ant repyto, jie tai tą patį per tą patį pasakoja, kuri net jau neatsimina, kad jau 100 kartų pasakoja tau tą patį šitą, tai jau tada ir sėdi toks, galvoji, nu kam aš čia sėdžiu, kam aš čia laiką išaugin, jeigu čia jau realiai žmonių tokių ir neliko sąmoningų, kurie gali komunikuoti, nes jie labiau ten jau tą patį per tą patį šneką ir viskas. Ir tada jau ten geriau netrukdyti, žmonės tokia euforija atsiranda. Nu ir tiegul tūsinasi. Nu gal dar yra kokių pliusų, dabar aš vat neatsimenu. Jeigu žinot kokių pliusų, galit komentaruose parašyti, būtų dar įdomu sužinoti. Ir pakalbėkim, ką mes atiduodam už tai, kad vartoti alkoholį. Nes viskas yra pas mus žemėje, turi balansą turi turėti. Tai jeigu tu paimi kažkokios energijos, kaip su alkoholiu tavo ateina, tai tu kažką turi atiduot. Tai ką mes atiduodam tada? Tai atiduodamės šitą energiją, kuri ateina su vartojant alkoholį, tai mes ją skolinomės. Ir čia kaip yra su mūsų bankais, kur mes skolinam, įmam paskolą ir po to turim atiduoti didesnį paskolą.
Tai mes paimam tos geros nuotaikos iš nieko. Jinai atsiranda iš vis tušio vietoj. Čia galima bet kur išgerti ir pasijūsti laimingam. Bet čia yra tokia iliuzinė laimė, nes realiai tu po to sugrįžti į savo tikrąjį gyvenimą ir tau vėl darusi liūdna ir tau vėl norisi išgerti. Tai reiškia, kad problema yra ne tai, kad tu nesi girtas, o tai, kad tavo gyvenimas yra per liūdnas ir neįdomus. Tai reikia neslopinti šitą jausmą, kad tau neįdomu, o tiesiog daryti savo gyvenimą įdomesnį. O jeigu tu sakai, kad tu negali padaryti įdomesnį gyvenimą, tai čia tiesiog yra toks vaikiškas atmazas, kad tu nenori. Nes jeigu tu norėtum su tokiu pat entuziazmu kaip ir gerti, tai tada tu ir padarytum šitą gyvenimą įdomesnį su tokiu pat entuziazmu. Tai čia tiesiog yra nenorėjimas gyventi įdomiau, o ne arba ten tingėjimas, arba baimė. Ką mes jau gerai žinom, kad baimė labai sustabdo mūsų visą vystymąsi. Taip, kaip Lietuvos krepšinis ir alus, čia vienas neatsiejamas dalykas. Tai čia, nu, čia yra visiškai nesąmonė, čia kaip per žiūrkių rinktynės kokios nors reklamuotų nuodus, kaip su kom nuodė žiūrkis. Ir taip, remėjai, žiūrkių nuodai per žiūrkių rinktynės. Kažkas tokio būtų. Tai antiek pas mus pasaulis yra toks, kaip pasakyt, nu, absurdiškas ar kaip, nes žmonės žiūri ir jiem yra priimtina šitą. Jam yra normalu, kad alus krepšinis čia kaip viena. Jiems yra normalu, kad bežiūrint krepšinį, geria alų. Tai gal čia tiesiog žmonės nori gerti alų, o krepšinis čia yra tik kaip tokia priedanga, kad pagerti alų. Kažkada žaisdavo dar išgėręs alaus krepšinį, tai čia buvo ne krepšinis, o tiesiog kažkokia parodija. Tai va, tai linko aš vedu, kad mes surišam kiekvieną savo įdomią šventę įvykį su alkoholio vartojimu. Ir po to, aišku, praeinant metams, nustembam, kad o ten tas nusigėrė, tas nenusigėrė, tas daug geria, tas tik geria, arba ten tas, ten dar kažkas. Tai nieko, kaip sakoma, tai kas šitokia, jeigu jis jau 14 metų geria, 15 metų geria, kiekvieną šventę, tai čia kas biko, tai čia tikrai turės šalutinį poveikį. Ir ta dozė visą laiką sveikingo gėrimo auga. Kažkada sveikingai išgerta, čia buvo stiklinė alaus, po to, kad pas kažką pasidaro ten 5 buteliai sveikingai, arba ten, nu, nors 3, čia nesvarbu kiek, nes tas sveikingai žodis tas labai visą laiką keičiasi jis. Tai šiandien pasisveikingai butelį alaus, rytoj pasisveikingai ten degtinės pusė butelio, pas kažką sveikingai tai čia butelį degtinės, kažkam ten kažkokio ten Jack Danielso ten sveikingai išgerti butelį ant 2, ten 0,7. Tai čia reiškia ta žodis, tai kaip kas nori, taip tas ir vartoja. Pavyzdžiui, kaip pakyti sveikingai, vartoti alkoholį sveikingai, vokti piniginės ten ar dar kažką, tai iš karto žmonės tada: o ne, tai čia ką tu čia lyginė? Nu tai čia sveikingai, jeigu kartą per šventę tu pavoksi piniginę ar mobiliaką kokią, nu tai čia nieko tokio, čiagi kartą per metus, čia nesi tu vagys kažkoks. Nu ir kas ten, o jeigu dar nepagausi, tai išvysti tą, nu ir kas, kad pavogė, tai čia sveikingai negalima 2 mobiliakų vokti per metus, bet vieną tai tikrai galima ramiai, čia kaip taisyklė, čia būsi sveikingas vagys. Ne, tu net vagys nebūsi, nes jeigu tave vagiu pavadinsi, tai tu įsižeisi, nes jeigu tu žmogų vadini sveikingu alkoholiku, tai jis įsižeidžia. O tai taip pat, jeigu sveikingu vagiu pavadinti, irgi įsižeis. Tai reikia sakyti, sveikingai vartu. Ne, kaip čia, net negaliu suformuluot, nes vogintis pasakysi, tai vagintis, tai nes jeigu pasakysi vagintis, tai tada jau vagys darosi. Sveikingai imdamas piniginis ar mobiliakus iš svetimų kišenių. Jis nėra vagys, jis sveikingai ima iš svetimų kišenių mobiliakus arba piniginis. Kartą per metus. Jis nėra vagys, jis nuo to nepriklausomas. Jis čia gali vokti, o rytoj gali nevokti. Bet per gimtadienį visada vogia. E,
Ne, jeigu lietuvių kalba čia kažkur nesuaina, tai nepykit. Kaip moku, taip, taip kalbu. Tai va, tai... Kaip visada, lyrinis nukreipimas. Galvojau kalbėti lenkiškai arba rusiškai. Bet po to pagalvojau. Tai jeigu aš gimiau Lietuvoje, tai reiškia, aš turiu kalbėti lietuviams, Lietuvai. Tai būčiau aš, kaip sakoma, mano mintis kažkam būtų reikalingos Lenkijoje, nu, tai būčiau gimęs Lenkijoje ir kalbėčiau Lenkijoje. Arba Rusijoje, arba ten kur nors Egipte, Amerikoje, nesvarbu. Tai va, tai dėl to, kaip moku, taip kalbu. Čia žmonės, kurie žiūri, tai jiems įdomu info, o ne mano kalbėjimų kultūra. Tai va, grįžtant prie vartojimo. Nu, tai taip ir išeina, kad jeigu vagys, tai čia jau blogai, o jeigu alkoholikas, tai čia irgi blogai, bet reikia sakyti sėkmingai gerintis. Arba mokantis gerti. Visi alkoholį vartojantis žmonės save laiko, visi. Beveik visi, nu 95%, jau, nes yra 5%, kurie prisipažino, kad jie alkoholikai, bet jie jau gydosi ir taip toliau. Bet visi, kurie taip, jie galvoja, kad jie moka gerti. Jie moka gerti, o kiti, pavyzdžiui, ten Petras iš svetimo namo, nemoka gerti, o vat aš moku gerti. Ir čia taip, nu, iš šono čia jukingai skamba, nes mokėti save sėkingai nuodyti, nu tai, ką žinau, būtų šiam ko girtis ir būtų čia iš vis koks rimtas reikalas. Tai va, jeigu žmogus ateina į tūsą ir ten prisigiria, tai kyla toks klausimas, tai negu jam taip ir neįdomu tarp šitų žmonių, kuris atėjo, kad vienintelis dalykas alkoholis gali jam padaryti nuotaiką. Tai kas ten susirinko per žmonės tada, jeigu neišgeria, nėra nuotaikos. Tai čia reikia negerti, čia reikia žmonės keisti, čia kompaniją keisti. Nes tada išeina, kad tau tiesiog su šita kompanija neįdomu, tau kaip nekeli jokių emocijų, jokių ryšių neturėtų su jais. Nes jeigu tu ateini ten ir tau, jeigu kol neišgiri, tau nėra linksma, nu tai ne ten ateini tiesiog. Kam gaišti savo laiką, sveikatą, tam, kad pabūti tokioj... Tam, kad pabūti iliuzinioj būsinoj tokioj, kad ta, taip, alė, tau viskas gerai, bet į pabaigą tų kitų su dažniausiai dar būna susipyksta žmonės ten tarpusavį. Nes realiai jie vienas kitam nėra įdomus, tik alkoholis, kas juos jungia. Tai kam tada ten eiti, gaišti savo laiką, tai nežinau, tada miške geriau gerti, vienam tada niekas, tai galėsi savo ramiai pasidžiaugti gamtą, pažiūrėti į medžius, į debesis, ten paskaičiuoti žvaigždės, ten, nu bet ką, nu. Jeigu žmogus bijo, tai tipo išgerti, kad būtų, kad, kaip ten, ant drąsos, jo. Kai žmonės mėgsta išgerti ant drąsos, tai ką jūs esat ant tiek nedrasus, kad jūs negalit net prieiti tam prie merginos susipažinti arba atvirkščiai merginom, negali pažiūrėti ten vaikiną kažkokį, kuris tau patinka, pakalbėti su juo, tai kokios drąsos reikia? Šokti. Žmonės daug pažįstumų turiu, kurie negali neišgėrę šokti. Tai kokių čia turi būti minčių galvoj, kompleksų visuma, kad žmogus negali tiesiog šokti. Nes jeigu jis vienas tvarko būtą ar ten mergaitė tvarko būtą ir šoka ir jam yra gerai, tai kodėl tu negali šokti, kur žmonės yra? Tai kokius mintis ten galvoj eina? Tipo, oi, čia į mane visi žiūri, aš čia šoku kažkaip ne taip, aš čia kažkaip lievai šoku, oi, nu išgersiu. O dabar gerai, o dabar aš gerai šoku. Ne, tu šoki dar blogiau, bet tada tau atrodo, kad tu šoki labai gerai. Kad tu čia labai linksmas ir šitas, bet tavo veidas yra kreivas, akis visos pusės išsilakstė ir visiškai ten nešokis, ten tiesiog yra kažkokios... Kaip ten vienas sakė... Kaip ten sakė... Pamiršau žodį.
buvo ten kažkoks žodis. Tai čia ne šokis, čia tiesiog kažkoks judėjimas, čia tiesiog, nežinau. Tai va, ir tada tam žmogui, nu, aš galiu ir apie savę sakyti, čia nėra, kad ten tie kažkokie blogi, va, aš čia toks šventas angelas. Aš kažkada net jausdavau, kad kažkas ne taip, kažkaip čia turi būt, kažkaip čia turi būt. Va, ten tas geriau šoka, tas, ten tas, tas taip, tas taip. Ir viena kažkaip, po to supranti, kad tu viską paleidė, nes tu esi unikalus. Bet kuris, kuris žiūri šitą video, yra unikalus. Ir tu net neturi būti panašus į bet ką kitą žmogų šiame pasaulyje. Kaip tu šoki, taip tu ir šok. Kaip tu dainuoji, taip ir dainuok. Niekas nenorės klausytis, neklausys, niekas neklausys ir tau neįdomu. Padainavai, kiek tau reikia ir gerai. Nereikia bandyti prisitaikyti prie kažko. Ir iš geros alkoholio tu tiesiog nematai, kad tu vis tiek lieki tas pats. Taip pat ir ten, pavyzdžiui, kažką, nu, ne, iš geros alkoholio tau tik iliuzija susidaro, kad tu ten susivienodini su kažko ir gerai pradedi šokti. Ne, bet parke, kad tu nesi toks kaip kiti, lieka. Ir tu ją tiesiog bandai užpilti su alkoholiu, kad pasijūsti nors tam vakarui truputį šustresnis, įdomesnis, ten, gražesnis, ten, nu, bet ką ten. Save apgauni tiesiog. Vietoj to, pavyzdžiui, kūnas nepatinka, tai ten sportok, mityba pakeis, ten galvoji, kad tu esi neįdomas, neturi apie ką pakalbėti, tai paskaity knygas, ten yra, ten viską surasi, kad tik nori. Nes mokyklo, aš, nu, mokyklo ten kasiūlė, tai ten grožinė literatūra, irgi ten kažką gal galima surasti. Nu, bet aš nieko ten, ir daug išskyrus kaip šit serialas toks, tipo Santa Barbara ten. Perskaitai, kas ką mylėjau, kas ką išdavė, tai toks, nu, kaip pasakyti, nežinau, gal kažkam įdomu, man neįdomu. Kažkam įdomu, tai valio, skaitykit. Tai va, tai knygų yra daug įdomių, visokių temų, tai gerai, tai paskaity knygų, tai susirasi vis tiek bendraminčių, kas irgi skaito knygas, ir ne tik knygas, gal tu knygą paskaitysi, o jis to domisi, ir tada pas jūs jau pas tavę bus teorinis žinius, pas jį praktinis, ir tada jau turite apie ką kalbėti. Aš geriu, nes man patinka skonis. Nu, dėl skonio aišku nesiginčiu. Gerai, gal kažkoks vynas turi tą skonį, taip kaip vynogių sultis, bet ten sausesnis ar saldesnis. Gal. Ok. Bet kokį skonį turi Jack Danielsas, ar kokia nors vodka, ar alus. Nu, koks čia skonis? Iš vaikystės. Aš sprendžiu nuo vaikystės, nes po to, kai prazumbavo telikas ir reklamos ir filmai, tai tada jau sunku kalbėti su žmogum, nes jis jau tada ir dinės, kad jam skonis patinka. Tai ten jau tas reikalingas jau stiprus smegenų valymas, kad išgrįninti tą, kur tas skonis patinka, ar jis čia kartoja tiesiog iš filmų, ar iš reklamos, ar ką jam jau per tiek metų jau yra į galvą įdėta. Testuoti reikia, nereikia, nu, aš atsimenu iš vaikystės kažkada, man duodavo alaus paragauti, nu, nori paragauti, tipo ten. Nu, ką, aš ragaudavau, čia visiškai šūdas, čia visiškai kažkoks, nežinau, čia, aš kai, mane vaikystė nepriverstų išgerti savanoriškai alaus, vodkės ten. Nu, vyno dar gal išgerčiau, nes jis taip su sultim labai, labai arti. Bet irgi tas stiprus alkoholio skonis vaikystė jausdavosi, nes dabar, kai jau geri ten 20 metų stažas, tada jau tas alkoholis jau netaip jaučia. Jūs susimastykit tiesiog, kodėl kiekvieną šventę jūs statot tą butelį ant stalo, nors šampano buteliuką. Kodėl? Iš kur ta tradicija? Anksčiau nebuvo nei to šampano, nei ką ten, gal kokią butelką kada statydavo, bet ir tai čia buvo išskirtinės progos. Čia jau po to tik kažkur po karo čia labiau pradėjo gerti, o anksčiau tai čia iš vis net promočiūtės ten iš vis, ten jau sakydavo, kad pasakodavo, kad ten mažai kas gėrė, ten buvo alkoholikų, visada yra buvo, bet čia vieni tai buvo. O kad moteris gertas, tai čia iš vis būtų, kad čia kažkokia jau paleistuvė. Taip jinai
taip anksčiau vertindavo moterį. O dabar, jeigu geria šampaną, tai čia tipo, nu, tai čia normaliai, tai čia gini alkoholikai, čia normaliai. Gal ir normaliai, kam normaliai, tai šitas video tikrai nėra jums skirtas. Čia jums dar reiškia reikia išgyventi tą patirtį susiję su alkoholiu. Ir aš jūsų neteisiu, čia yra jūsų pasirinkimas. Ir, kaip sakoma, enjoy it, kaip sako mūsų draugai amerikonai. Enjoy life. Tai va, tai, nu, tai šitie video tada yra jums truputį per anksti ir nereikia čia nei pykti, nei ten, aišku, galite ten dislike'ą užspausti, bet čia reikia jums gerti, prašom. Reikia, kad jūsų vaikai gertų, prašom. Reikia jums ne žaisti krepšinį, o gerti ir žaisti krepšinį, prašom. Laisva valia. Bet jeigu kyla viduj mintis, kad kažko nereikia, tada jau kelias prasidėjo iki blaivybės. Ar iki gyvenimo pabaigos daisit iki blaivumo visiško? Čia jau klausimas, bet kas norės, tas dais. O kas nenorės, tas nedais.